rytas, truputį apvaliau dviratį, bet kadangi pasižiūrėjau savo grafiką, man traukinys už 2 valandų, tai už valandos laiko turiu palikti namus. Tai dabar nueiti į sporto salę, nusifotkinti su dviračiu, neišeis turbūt. Glemo gėdis dabar parašė, kad atvažiuot, ilgai netruksim. Ne, bet visgi teko atsisakyt, nes už valandos į Vilnių. O aš dar nepavalgęs, nenusiprausęs, reikia daiktus susikrauti, nes nakvosiu pas Česką ir šiandien grįžtu į Kauną. Sveikas, sveikas. Aš jau traukinukį. Kažkur apie 10 vakaro būsiu aplink Europą. Tu paskambink, kai atsilaisinsi, tada kavos atvažiuosi? Gerai. Okei, nu, iki. Aš čia tik numesiu daiktus. Sveikas, Aurimas. Nu va, viskas, susidėliojom stalus, bet man dar reikia vlogą pabaigti. Kiek dar turim laiko? Gerai, man čia nedaug, pusvalandukas beliko. Tada visi tave žiūri. Jie žiūri. Pultelį. Geriau šitą. Šitą geriau. Šitas be garso dabar. Pasakysiu, ką aš nupėsim. Ok. Ir tada ten, sakykim, pradėsim mokylų, bla bla bla, ten sakysim, kas gali spėti, kiek tūkstančių kilų tu nuo įsiluminęs. Aš jie ten paspėliuos, kad būt arčiausiai gausi ten bulį, tada tu pasakai, tada, nu, iš eilės, eisim tą, ką veikiai prieš tai, kelionės, kaip nusprendė, ten keliau, bla bla bla, trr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 
Jau prisisėdėjau. Pasakai. Paplokim, 200 dienų keliavo. Sugyrėčio skaičių pasakų iš karto. Kaip baudinai, pasakai. Aš jūs biškai vlogą įdėsiu, gerai? Ne, nereikės vidų užblūrinti, tikiuosi. YouTube'ai, kur galėsiu rasti? Aurimas Valujavičius. Viskas, va taip parašau YouTube'ai Aurimas Valujavičius, turi būtinai užprenumeruoti, ne tavo kanalą. Nu, būtų gerai, jo, bet prie vartos nėra. Biškių pašneikėjom, dabar pertrauka, bus antra dalis, dabar šnekam va apie reklamas, tai dabar yra kas? Vasaris? Tai sausio 29 dieną bus KTU žygeivių klubas Ąžuolas, organizuos vėl renginį, tai čia bus universitete ir ten šnekėsiu apie kelionę. Tai ten bus pristatymas ilgesnis, pusantros valandos. Ateis. Tai visus kviečiu, Kaune, tai jau savas miestas, gal daugiau liaudės ateis. Tai žodžiu, 29 dieną. Adresą patikslinsiu komentaruose. Kaip palapinė ant to liežuvių savai su vinim ar su... Dažnas klausimas, dažnas. Mes matysim tą nuotrauką ant liežuvių, man atrodo... Yra, yra. Vyliau, gali ten surasti. Nes aš mačiau tą nuotrauką ten, va, buvo. Jo. Išvys, aš... Nu, aš nesu, nu, bus vėjas tą palapinę. Ar nefiksavai? Wow. Ne, nefiksavau. Čia šitą palapinę laiko trys lankai. Ir nereikia fiksuoti koliukais, kad jinai stovėtų, tai užtenka tiesiog tai pastatyti. Tai kas ją laikia mano kūno svoris ir truputį daiktų svoris ir viskas. Bet atrodo, kad ten gali vėjas nupūs, bet taip nebuvo. Iš tiesų ten nebuvo vėjo, tai pakankamai ramiai pramiegojau. Tiesą sakant, aš kaip buvau ant to liežuvio ir kai jau gulėjau lovoje, norėjau sakyti, miegmaišį,
man kilo idėja, gal reikėtų paguglinti, ar jie kas nors nukritė nuo to liežuvio. Tai visgi pasirodo buvo, 2015 metais viena australietė tiesiog susvirduliavo ir nukrito. Kas tave motyvavo pasistatyti taip pat į kraštą? Ne, mane motyvavo draugo pasakymas, kad tu čia nepernakvosi. Man draugas sakė, kad tu čia nepernakvosi. Ir aš sakau, aš pernakvosi ir pernakvau. Trikampis, tai šitas pabas neužsidaro, Viliau neš prie atbūlį visą Aurimui. Tai galit būt, galit užsakyti maistą, gėrimus, visą kitą. Ir dar kartelį kvaimui Aurimui, jis iš vakaros svečias. Dėkui, ačiū tau, Aurimui. Buvo malonu, kad pakvietė. Ačiū tau, tai pasirašysim jo. Dar kažką. Sėkmės. Grįžtų. Neturiu rankų vienoje laptopus. Padės gal kažką? Ne, tai čia man gatvėje jau laukia. Tu važiavau pas Česką? Aš Česką. Malonu. Ar tave labiau patinka, kai Luku vadina? Česką. Kas tas Lukas? Kas tas Lukas? Jei nevalgiai šokolado, pas mūsų sportininkas. Kadangi... Lukas! Česka. Tavo sportininkas yra, nevalgiai šokolado, pamatys po to... Kas toks? Sportininkas. Sportininkas. Česka, sportininkas. Česka, kadangi tu žiauriai užsiemęs, tai aš specialiai tokį ir nupirkau magnetuką, kad prisisektum. Nežiau dar. O. Gerai, tinka man. Tai jis jau šiek man, kaip aš nesupratau, pana taip pamčiau su jau užsiemęs. Prisisegi savo listą, ką nori pasidaryti. Ai, bet... Prie šaldytuvo. Aš, žinok, pasaulyje kartą mokyklą įrašau su tušinuku. Sveiki, atvariau pas Aurimą. Priėmė nakčiai. Jo. Susipažinkite. Su kuo su šito vandeniu? Kolonėlė. Kolonėlė. Labas kolonėlė, Šliukas. Susipažinkite, čia yra vienintelis nepakartojamas vanduo, tu turi paspausti ir nebėga, tu paspausti antrą kartą nebėga, bet jau trečią kartą. Turi tai padaryti, pasirodo ir antrą kartą turi tai padaryti, bet iškit čia viskas gerai, čia pasivalom, pavalom, išdėstam, per mėnesį padalinam ir viskas. Girdi, ką ten valgai? Taigi negalima cukraus, tu sportininkė. Aš išdeginu ant dviračių. O kiek laiko su dviračiu važiuoji sporto salėje? Nu. Aš sporto salėje niekad nesu... Važiuoju su dviračiu, tai kiek važiuoji su dviračiu? Nevažiuoju. Tai o kada važiuoji? Kai išvažiuoju į kelionę. O kiek kelionį važiuoji su dviračiu? O tu čia kelionė į sporto salėje? Kelionė į sporto salėje. O tai tu važiuoji, nevažiuoji. Ką tu veiki sporto salėje? Šokinėsiu. Darai kardio. Tai čia tavo kardio? Jo. Penkias minutės. Skambėjo kaip karvė apiklogas. Penkias minutės. Penkias minutės? Jo. Tai mažai, nemanai? Nušavė, žinok. Čia, Aurimas dabar kokius 5 kilus valgys kartai. Žinok, šitą kamerą taip gali nesufokusuoja. Ta prasme. Anas gali sufokusuoja. Foksa, normaliai. X Mark 3, ne? Ar čia antras? Trečias. G7, Canon Zoom Lens, IS 8. Kaip įdomu lenktas ekranas. Patinka? Aš norėčiau. Aš irgi. Bet čia, kad tik 100 baksų iš YouTube žiūrėjau, ne jam lenktas ekranas. Kai įkeli 2 video per mėnesį, tai gal tiek ir uždirbi, žinai, kai tu ten įkeli 30 video per mėnesį, tai apie ką mes kalbam? Ir tai 100 baksų, 120. Tai duok kamerą. Ne, taigi viskas jau mano, aš Aurimas. Ne. Sveiki su jumis, Aurimas Valujavičius, šiandien mes važiuosim dviračiu. Nedarai taip? Aš taip nešneku. Aš sakau, ajo. O, kiek valandų. Pasiekėm jau 12 000 km. Jei! Jo. Tiek apžvinių dar snybą. Einu suvalgysiu snikeriuką. Nu, Aurimas nueina į parduotuvę Norvegijoj, jau ne Norvegijoj, gerai, ten kokiai Lenkijoj. Nueina į parduotuvę Aurimas. Man 30 snikerių, spraito, nu ir be varškės kokį gramą. Ir flekų litrą. Tai va tokia pamišė mano draugai, dabar antra nakties, tu eisi miegoti. Ką reik Česką padaryti? Sumontuoti video 6D. Ir ką dar reik padaryti? Ir swipe up. Ne, čia reikia subscribe. Subscribe, like ir share. Like always. Iki ryt. Viso gero.